pavyzdžiui, pas kinus, tai jie iš vakaro tikrai negeria. Kaip pas mus per kūčias priimta negerti alkoholio, taip ir pas juos, nes jie visada, žinok, rimtose, reiškia, tokiuose simboliuose tos alkoholio nėra. Nes, žinok, čia yra vakarų išmeslas. Todėl aš dėl šampano kaip tik norėjau pabrėžti, kad šiais metais yra labai vegetariniai metai, reikėtų stalą vegetarinį daryti. Aišku, jeigu ten išgersi kažkokio ten tą vyno raudono, ar ten balto, ar ten gurkšnelį kažko, tai labai minimaliai, tai ar obolių vyno, nes čia turėtų būti daugiau rauginto sultis, tai reiškia vynas, obolių. Čia sutinkant naujuosius. Taip. Taigi, gal labai nenusidėsit, bet vis tiek reikia labai orientuotis į tą tokį blaivesnį gyvenimą. Dabar, jeigu norėsit ant stalo dėti mėsą, tai geriau ją žvėrieną paprašyti draugų, gal suorganizuos žvėrieną, netvarti augintą mėsą. Na, norėčiau pasakyti, kad kaip kiekvienais metais, jeigu tai gyvuliuko metai, gėlos vanduo turi būti pagerbti pietvakarių pusėj, turėtų būti padėtas dubuo vandens. Aišku, geriau, kadangi tai yra medinės oškos metai, į medinį dubenį kažkokį tai. Tai va, tai yra gėlas vanduo, į tą gėlą vandenį, aišku, monetėlę galima įmesti, tegul gyvuliukas atneša truputėlį aukso, nes čia yra liūtam, tokie palankus labai metai, liūtai visada yra aukso simbolius, taigi tikrai labai gražu bus. Na, aišku, oškai ant stalo ką padėti, ir kopustus, ir salotas, ir visą tai, ką mėgsta morkytės. Aš pažinau oškas, kurios labai mėgo bananus. Taigi, jau nuo jūsų išradingumo.